yra gerų dalykų. Ir turim nacionalinio išmokimą. Tai sveiki visi. Šiandien toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir pasikvietėm mūsų vieną iš mėgstamiausių svečių, Eimantą Milijaną. Sveiki, Eimantai. Nu, matyt, dėl to taip sakau, nes be vyresnėsios kartos išvalgų, matyt, jaunesniai kartai sunku. Ir tuo labiau, kaip be būtų keista, šiais laikais, ypatingai kalbant apie tokias temas kaip Rusija, dalis jaunesnės kartos nebeskaito originalo kalba temos. Dėl to yra problemų. Dėl to tokie žmonės tampa aukso vertės. Tai, Eimantai, žinau, kad jūsų čia mėgstama tema, kabutėse pavadinkim taip, nors, kaip suprantu, yra tokių žmonių, kurie sako, kad jūs kažkoks priešiškas rusiškai kultūrai, to matyti nebūtų galima pasakyti. Nesu, kultūrai tikrai ne. Nes aš kiek žinau, jūsų pačio gimtoji kalba, nu, ne lietuvių yra ir tas jūs kaip ir turėtumėt kažkiek tai būtų rusiškai. Šiuo metu jau lietuvių, bet pirminė kalba buvo rusų. Tai va, tai čia visiems žiūrovams, kurie galvoja, kad Eimantas yra kažkoks, taip sakoma, Rusijos heiteris, tai aš manau, kad taip nėra ir čia yra pakankamai objektyvus dalykas. Ir aišku, mes šiandien šnekėsim toliau apie tai, kas ten dedasi. Tai nes vienareikšmiško, matyt, atsakymo nėra. Visi tie, kurie galvoja, kad Navalinas yra, nu, sakykime, kažkoks tai Kremliaus projektas yra, buvo tokia versija. Dabar įtmėta kandė, nes jis sėdi uždarytas į belangę. Tai čia klausimas matyti, ar čia kažkoks strateginis judesys įvyko, ar čia tiesiog bokštai sunkiasvoriai stumdosi, ar čia yra kažkokių giluminių dalykų, tai Melianai tada žodis jums viską nuo pradžių. Tai, kad Navalnas sėdi belangiai, savaime nėra atsakymas, ar jisai priklauso negatyvui ar pozityvui. Reikia turėti omeny, kad kuriant įvaizdį opozicijos lyderio, tenka pakentėti. Ir manytina, kad visi tie sulaikymai, viskas yra apgalvota politika, kuriant būtent tokį opozicijos lyderį, kuris pagal savo vertybinę orientaciją mažai ko skiriasi nuo dabartinio politinio Rusijos elito. Tiesiog mes galim prisiminti ankstesnius, jau ne vieną kartą buvusius jo sulaikymus ilgesniam ar trumpesniam laikui. Kai kurie stebėtojai atkreipė dėmesį, kad paprastai tie sulaikymai įvykdavo prieš pat jo paties Navalno inicijuotas kokias nors protesto akcijas ir daroma prielaida, kad galbūt tiesiog buvo bijomasi, kad koks nors per daug aršus OMONO karys ar ten dar kažkas nepralaužtų kaušo pozicijos lyderiai, nes reikėtų vėl nuo nulio tokį kurti. Bet va čia norėsiu paklausti, aš žiūrėjom tą filmą, aną kartą, man atrodo, apie jį daug labai nešnekėjom. Nu, jis ten yra išrinkęs tam tikrą statistiką, kad ir trumpai apibendrinant, kai jisai išreiškė kažkokią mintį įstoti į politinę kovą, prasidėjo jo persekiojimas ir jie ten, žodžiu, yra ta atsekėta spesbūrį, žodžiu, kuris ten nuolat skraidydavo su juo, važinėdavo autobusais paraleliai. Tai čia viena versija, kad jį bandoma pasaugoti, kita versija, kad jį bandoma nudobti. kaip čia to laviruot šitame? Jeigu norėtų nudobti arba kažkaip sužaloti taip, kad jisai daugiau negalėtų reikštis, tai patikėkime, Rusijoje tikrai atsirastų. Ir kas tai atliktų, ir kaip tai atliktų. Bet čia yra tas vienas iš požiūrių, kad nu, aš vėlgi kaip iš diletanto, bet girdžiu tokią poziciją, kad Rusijos spec tarnybos degradavo. Vat jum kaip žmogui labiau žinančiam, kas yra spec tarnybos, ar šita hipotezė, kad Rusijos spec tarnybos degradavo, kiek jinai gali turėti pamato, pagrindą? Čia žiūrint, kas turimo omeny. Jeigu mes šnekam apie tai, kad tos spec tarnybos tarnauja destrukcijai,
Tai gal tai ir galima vadinti degradavimą. Čia man ir ne tą norima pasakyti, jų kompetencija. Taip, bet jeigu turime omeny jų kompetenciją, ką ir kaip padaryti, atsiprašau, Rusijai sukurta visa industrija žmonių, kaip čia pasakyti, aš turiu omeny žmonių protesto, protestinio judėjimo dalyvių, opozicionierių, disidentų, kaip jos neutralizuoti, kaip jos priversti nutilti ir panašiai. Tai turbūt jokia kita valstybė pasaulyje neturi tokios praktikos ir tokios tradicijos šioje srityje. Ta prasme kalbėti apie Rusijos slaptųjų tarnybų degradavimą būtų, manau, nerimta. Nu, tai tada pabandykit paaiškinti konkrečiau vat, mūsų klausytojams, kasgi visgi yra tas Navalnas. Matyt, perėsim dar ir prie kitų Rusijos aspektų, bet vat, šitas yra dabar matyt pats svarbiausias, kas jis toks yra. Ir vat, klausiau šitogi politologo analitiko Broniaus Laurinavičiaus išvalgas, tai jis tą mintį taip surečia politkorektiškai, kad nėra pagrindo atmesti mintį, kad jis yra Kremliaus projektas. O tokia politkorektiška frazė, kaip pat jums atrodo? Man atrodo panašiai, tik tai aš būčiau kategoriškesnis ir formuluočiau šią mintį taip. Nėra jokio pagrindo manyti, kad yra kitaip. Bet prieš atsakydamas dabartinį jūsų klausimą, norėčiau dar biškį grįžti prie ankstesnio. Prie galimybės Navalną nutildyti, likviduoti ir panašiai. Ir tiesiog pastaruoju metu, peržiūrėdamas didelius klodus tokios informacijos, suradau įdomų kainininką. Kiek kainuoja Rusijoje daugmaž nuo iki tam tikro žmogaus. Arba likvidavimas, arba sužalojimas, nu, bandant jį įspėti. Ir priklausomai nuo to, kiek tas asmuo yra svarbus, kokios jo pozicijos politikoje ar kitoj srity, versle gali būti, reiškia, tie įkainiai be abejo skiriasi, tačiau jie nėra tokie, kad jie būtų neįkandami ne tik tai valstybės institucijai, bet net ir šnekant, apie, sakykime, tam tikras verslo grupuotės arba politinės grupuotės. Tai dar kartą norėčiau pakartoti, jeigu rimtai būtų galvojama su juo pasitvarkyti visiems laikams, tai jau būtų įvykę ir ne vieną kartą. Jo ta veiklagi tęsiasi jau ne pirmi metai. Ir susidaro įspūdis, kad tiesiog atvirkščiai kūriama aureolė, didvyrio, kankinio, kad atsirastų iš ko platesnių masių gyventojų jam užuojauta ir palaikymas. Ir tokiu būdu paskui galima būtų viso šito dalykų manipuliuoti. Atsiprašau, priminkit esmę klausimo sekančio. Nu, klausimas buvo, kas tas Navalnas iš viso. A, kas Navalnas iš viso. Jo, tai iš principo kaip ir plėtojant. Ko toliau, tai to daugiau aiškėja, kas jis yra. Apie jo pažiūros mes jau kalbėjom per mūsų ankstesnį susitikimą, kad tai yra žmogus akivaizdžiai imperinių pažiūrų, nacistinių, sakyčiau, pažiūrų. Ir tai yra patvirtinta jo paties žodžiais, tekstais ne vieną kartą. Tačiau mes šiuo atveju turbūt norim išgirsti, o kokiagi jo yra paskirtis, kas tai per veikėjas iš viso. Tai paskirtis būtų tokia, be jokios abejonės lyderio valstybės iš jo iš tikrųjų nedaro. Daromas tik tai vaizdas, kad tai bus alternatyva Putinui ir aplamai dabartiniam valdančiam Rusijos režimui, naujas vadovas. Tačiau iš tikrųjų, sprendžiant iš visko, situacija yra kontroliuojama. Ir kalbant apie protesto akcijas, jos nėra tokios, kad galėtų nušluoti dabartinį režimą. Ir kalbant apie pačio Navalno vaidmenį visoje šitoje, reiškia, visame tame, kas vyksta. Todėl, sprendžiant iš visko, jo
paskirtis yra šiek tiek kuklesnė. Vienas dalykas tapti viso protestinio judėjimo Rusijai pagrindinė figūra, kuri, kaip sakiau, būtų iš tikrųjų režimo kontroliuojama. O jeigu kalbėti dar konkrečiau, tai per artėjančius parlamentinius rinkimus Rusijai, kad Putinui ir Putino kontroliuojamom jėgom, kaip žinoma, tai ne vien tik tai vieninga Rusija, tai yra ir vadinamoji liberalų demokratų partija Žirinovskio ir Ziuganovo partija komunistų ir Spravedlyvąją Rusiją partiją, tai kad tariamai oponuotų opozicijos, tikros neva opozicijos vardu, niekas kitas, o žmogus, kuris pagal savo vertybinę ir politinę orientaciją, žmogus ir jo struktūros, būtų iš esmės toks pats. Kitaip sakant, tai tarnautų Rusijos populiacijos dar didesniam susitelkimui aplinkui tas pačias imperinės idėjas ir kitas. Ir matomai viskas yra apskaičiuota, kad jisai nebūtų visiškai jokingas statytinis užsienio stebėtojams ir viskas. Jisai galbūt gaus 30-35% balsų. Jisai, aš turiu omeny, jo vadovaujama politinė jėga kažkokia, reiškia. Tačiau visais atvejais galutinis rezultatas liks tas pats. Tos politinės jėgos ir ne tik politinės interesų grupuotės, tos, kurios yra valdžioje šiuo metu, jos ir toliau liks. Tik visam pasaulyje bus parodyta, kad Rusijoje tariamai vyksta tikri rinkimai, tikra demokratija, štai ir stebėtojai visą tai patvirtins. Tai, manau, būtent tokia yra pagrindinė, bazinė Navalno fenomeno paskirtis. Bet jis kaip pats kalba spaudoje, nu, tai jis bando skambėti kaip potencialus Rusijos lyderis, jisgi ten kalba, kas Rusijai būtų naudinga, pavyzdžiui, apie Siriją, kažkur girdėjau, kad jis pasisako, kad čia nu, per brangu mum, nesako, kad čia kažkoks neteisingas judesys per brangu, panašiai buvo kalbėta ir apie, jeigu neklystų, Krymą ar Gruziją, žodžiu. Čia du dalykai. Vienas dalykas, tai jis ir turėtų taip kalbėti. Jeigu mes teisingai rekonstruojam šitą Kremliaus sumanimą, tai jis, jeigu jie nori, kad visa tai atrodytų natūraliai, kad to patikėtų ir pačios Rusijos gyventojai, ir užsienio, sakykim, stebėtojai, ir politikai, ir visuomenė, tai taip ir turi būti, tai yra natūralu. Dabar, šnekant apie tai, ką jis pasakė ten kažkada, tai dėl Krymo, liktai kaip ir teisingai, arba dabar jūs paminėjot Siriją. Čia mes vėlgi susidurėm su Rusijos praktika kurti tokią situaciją, tokį pasaulio suvokimą, kad objektyvios tiesos nėra apskritai. Nu, tiesiog jos nėra. Štai yra viena nuomonė, štai yra antra, štai trečia, ketvirta, 17, 77. Ir iš tikrųjų jos visos tarsi lygiavertės ir tada iš tikrųjų tas rinkėjas pasimeta. Ne tik kaip rinkėjas, kaip pilietis šalies, kalbant apie Rusiją. Tai kasgi yra kaip ir iš tikrųjų. Ir vėlgi, net paėmus tą žinomą jo interviu dar 2015 metų, tai buvo labai didelis tekstas, sprendžiant iš visko, tai nebuvo interviu iš tikrųjų, o tiesiog iš anksto parengta gerai studija su visais išvedžiojimais, su visais paskaičiavimais, su statistika, viskas. Taip žmonės paprastai nešneka prieš mikrofoną. Tai atrodo, kad kažkas, kažkoks skyrius, kažkokia valdyba šitą tekstą paruošė, jisai perskaitė ir tai buvo pateikta kaip interviu, bet ką aš noriu pasakyti. Ten ne vieną kartą irgi buvo iš vienos pusės, iš kitos pusės. Tarsi jisai čia pasako, kad ukrainiečiai gali jau nesitikėti. Krymas niekada jų nebus.
Kitam sakinyje jisai sako, kad Rusija pažeidė visus įmanomus, reiškia, tarptautinius sustarimus, okupuodama Krymą ir panašiai. Vėlgi po to jis grįžta ir vėl šneka, kad jokio pagrindo, kad Krymas būtų Ukrainos sudėtyje ir nebuvo. Tai ir kiekvienam normaliam rusui, aplamai kiekvienam normaliam žmogui suprantama, kad tas buvimas Ukrainos sudėtyje tai yra visiška, nu, kaip ir nesąmonė ir panašiai. Bet jis dar kalbėjo tai, ir apie referendumą, kurį jis surenktų okupuotoje teritorijoje. Tai va, tai tenai tiesiog kiekvienoj pastraipoj 180 laipsnių į vieną pusę į kitą, kad kiekvienas skaitytojas arba klausytojas, jeigu mes šnekam apie radijos stotį, kad jam susidarytų įspūdis, o štai, o šioj vietoj tai jisai teisingai pašnekėjo, ir va čia štai teisingai, o kitas klausytojas, kuris yra absoliučiai diametraliai priešiškų pažiūrų, jis lygiai taip pat suranda vis. Tai čia ir yra technologijos to darbo surinkėjų, kad ir tiems tiktų. Ir ką mes matom dabar, tos jėgos Rusijai, kurios buvo žinomas daug metų, kaip liberalios demokratijos šalininkės, aš kalbu, kad yra apie tą patį Garį Kasparovą ir kitus žinomus politikus opozicinius, kurių dar ir aš pats visai neseniai niekaip nedrįščiau įtarti, kad jais gali būti manipuliuojama. Nes jie paprastai visais pagrindiniais klausimais turėjo principingą nuomonę, principinę nuomonę, jinai buvo teisinga, jinai buvo drąsi, jinai buvo logiškai, kaip sakoma, išmastyta. Ir staiga jie visi irgi pasidaro Navalno šalininkais. Bet ar čia jų naivumas, ar čia visgi yra? Čia jau kitas klausimas. Gal šitą mes vis dėlto palikim ateičiai. Yra kai kurie dalykai, kurių net ir labai drąsiai bandant tenai kažką rekonstruoti, kol kas rekonstruoti neįmanoma. Kaip mes prieš tai kažkada kalbėjom apie Karabacho karą, kad mes matėm, kad Rusija turėjo kažkokių svertų priversti Azerbaidžianą sustabdyti sėkmingą polimą. Bet kol kas mes negalim atsakyti, mes galim spėlioti, bet tai daugmaž tiksliai pasakyti, kokie tie buvo svertai, kurie privertė Alyvą. Nu, pradė, kad jūs minėjot, kad taip. Hipotezė yra ta, kad sąjunginės valstybės potencija buvo tas argumentas. Tai čia vėl, bet čia labai taip dar negalim. Šiandien tvirtai pasakyti šito negalim. Tai panašiai ir su Navalnu, tas pats. Yra kai kurie momentai, kur mes nu, nežinom, kodėl. Bet mes užtat galim kalbėti apie tai, kas jau yra akivaizdu. O kas buvo pasakyta iki tol, manau, kad visa faktologija tai patvirtina. Ir šnekant toliau, pavyzdžiui, dėl to pačio Kasparovo ir kitų, vos ne vienintelis iš žinomesnių Rusijos opozicinių politikų, kuris panašiai kaip ir mes dabar šnekam, apibūdino visą situaciją su Navalnu. Tai buvo Jabloko partijos vadovas Javlinskis. Ir čia iš tikrųjų prasidėjo visai nesuprantami dalykai. Visi kiti opozicinių jėgų lyderiai ir aktyvistai, kurie, kaip sakiau, prieš tai metais ar net dešimtmečiais demonstravo savo ištikimybę liberaliosios demokratijos principams, jie užsipolė Javlinskį gan vieningai. Tai prasidėjo tiesiog pjūdymas panašus į tokį, koks būdavo sovietiniais laikais, kažkokių tenai Solženicino, akademiko Sacharovo atžvilgių ir panašiai. Ir čia iš tikrųjų mes vėlgi nežinom, kodėl taip yra, bet nu, privalom susimastyti. Nu, kaip gali būti, kaip žmonės šitiek metų būdami principingi, teisingi ir taip toliau, dabar staiga užsipolo. Koks ten yra dalykas. Ir jo labiau, kad tai yra visiškai nelogiška. Nes natūraliai žiūrint, kalbant apie opozicinių jėgų pusę Rusijos, tai Navalnas visiems jiems yra konkurentas, mažų mažiausiai. O pagal ideologiją nesutaikomas priešas. Tai iš kur tas kognityvinis disonansas, kai žmonės mato, kad du kart du
ir turėtų būti natūraliai išvada 4, o jie vis vien visi teigia, ne 7. Bet galbūt jie supranta, kad reikia kažkaip, tai čia aišku, sakau, iš utopinės ir ties tokia samokslinė teorija, gal jie nu, įsivaizduoja, kad čia yra tas momentas kažką pakeisti ir galbūt reikia šiek tiek nuleisti garą ideologiniais dalykais, bet išnaudoti... Neišeina tai paaiškinti, nes vėlgi, daug metų skaitant ir jų tekstus ir viskas pas juos su loginiu mąstymu buvo visą laiką tvarkoj. O dabar kažkas nutiko? Nu, taip, kažkas nutiko. Negali jiems kažkas atrodyti, štai nežiūrint nieko, o galbūt vis dėlto kažkas čia išeis. Nu, taip nebūna. Visi vien dėlioja, skaičiuoja, kad ir mes šiandieną bandom kažką užšiopti. Tai, o ten staiga toksai kolektyvinis vištakumas. Dar yra ta teorija, kad Rusijos liaudis nori girdėti kai kurios tos marazmus mūsų akimi žiūrint ir dėl to Navalnas šneka, kad nu, įsiteiktų liaudžiai, bet iš tikrųjų yra užsislėpęs demokratas. Aš suprantu, kiek tai absurdiškai skamba, bet vis tiek, panagrinėkime ir šitą variantą. Liaudis visada nori girdėti visokių marazmų, liaudžiai visada, ne nebūtinai Rusijai. Ir pas mus, ir ko gero, ir jungtinėse valstybėse. Jeigu bus pasakyta, kad politikas ar politinė jėga turi kažkokių tenai paskaičiavimų, ką reikia atlikti, jeigu pateks į valdžią, ką būtinai padarytų, kad būtų ir mokesčiai sumažinti, ir atlyginimai pakelti, ir daleiskim, ir su Rusija pagerėtų santykiai, bet tuo pačiu Rusija įvykdytų visus mūsų reikalavimus, ir taip toliau viskas. Tai daug kur atsirastų žmonių, didelę masę, kuris sakytų, štai to, ko reikia, bet ačiū Dievui, kad yra dar ir kitų žmonių, kurie masto, kad tai yra neįmanoma. Bet čia klausimas, ar tų mastančių žmonių yra Rusijoje? Štai čia mes galėtume ir pereiti prie šitos temos. Mąstančių žmonių yra visur. Ir Rusijoje, ir Burundijoje, ir Zimbabvėje, nesvarbu. Eina kalba, koks yra jų procentas, kokia yra kritinė masė. Tiksliau, ar yra ta kritinė masė. Ir čia labai įdomu būtų palyginti Rusijos ir Gudijos, Baltarusijos situaciją. Mes atrodo jau kažkada šnekėjome, kad Baltarusijoje yra maždaug 10-15 procentų žmonių, kurie yra tautiškai susipratę, kurie tikisi, kad Gudija, Baltarusija, anksčiau ar vėliau taps civilizuoto pasaulio dalimi, galbūt įstos į NATO, Europos Sąjungą, nu panašiai kaip dabar ta linkme juda Ukraina. Ir kur jau yra Lenkija, Lietuva, Latvija, Estija. Šalia jų yra maždaug irgi kokių 10-15 procentų tų, kurie skaito, kad jokių gudų nėra, kad gudų kalba yra rusų kalbos dialektas, gudai yra rusų tautos etnografinė grupė, taigi yra atskiros valstybės, nereikia visai, kad tai yra kažkokia nesusipratimas kažkoks. Ir pagaliau yra tas vidurys, tai yra 70-80 procentų, kurie irgi turi kažkokią meilę savo tėviniai, tai Gudijos Respublikai, reiškia viskas, bet jos kartu laiko ne tautinis samoningumas, ne pilietinis samoningumas, o, kaip būtų keista, sovietinė nostalgija. Jie skaito, kad dabartinė šita valstybė, tai yra vienintelė sala išlikusi buvusios Sovietų Sąjungos. Dėl to ir simbolika tokia, dėl to 94 metais taip lengvai valdžia visiškai demokratiniu būdu tada gavo Lukašenką. Ir jie niekur nedingo, net ir tie, kuriems jau po praėjusio ketvirčio amžiaus stilistiškai, psichologiškai, dar nežinau kaip. Lukašenka jau netinka, bet jų tas mąstymas tai niekur nedingo. Ir čia mes turim vieną pavyzdį, taip? Mhm.
Dabar Rusijoje situacija, nežiūrint to, kad ir dauguma gudų ir rusai šneka rusiškai ir pagal viską, dažnai galvojama, kad čia yra iš tikrųjų, beveik be skirtumo du etnosai stebimi. Tačiau Rusijoje kitaip, Rusijoje maždaug 80%, vėlgi galima ginčytis, 75, 85, apytiksliai. Žmonių yra tikrai nelaisvėje imperinių ir šovinistinių pažiūrų, ksenofobinių ir panašiai. Ir tas yra pagrindinis dalykas, ir dėl to jiems reikalingas ir toksai lyderis, koks dabar yra, Putino pozicijos nėra tokios kaip Lukašenko. Jis iki šiol turi pakankamą, reiškia, paramą visuomenėje, nežiūrint visko. Ir iš kitos pusės tokių pat pažiūrų ir pagrindinis opozicijos lyderis, ką mes turim. Taigi, Rusija cementuoja tautinę ir imperinę idėją. Gudijai populiacijos daugumą cementuoja nostalgiją buvusiai Sovietų Sąjungai ir Baltarusijos SSR, kaip vietiniai tos Sovietų Sąjungos, sakykime, atmainai, kuri ir yra jų tėvinė. O tai Rusijai tos nostalgijos jūs matote? Rusijai kitaip. Rusijai yra ir nostalgija, ir Sovietų Sąjungai, ir Rusijos imperijai, ir dar nežiniekam. Bet nežiūrint to, ar tas žmogus yra monarchistas, ar jis tenai yra skinas, ar jis yra komunistas, Jie visi turi bendrą klyvą. Taip, bet jie visi yra imperininkai ir visi yra naciai. Nežiūrint tų etikėčių skirtumą. Vienas mano pažįstamas politologas sako, kad jie labiau fašistai. Jėgos kulto. Čia mes turėtume tada jau, kuo skiriasi nacistai nuo fašistų ir kiek jiems artimi ar telimi. Ten Smetonos laikų tautininkai, bet šitą gal kitam kartu paliksim. Jo, šitą galim palikti tam gerai. Tai iš tikrųjų tada pabandykim gal pasukti klausimą taip. Tai Putinas, jūs kalbat, kad kažkuria prasme čia yra kažkokio tai lygio opozicijos žaidėjas ruošiamas, kurį galima kontroliuoti, bet kokia yra Putino, koks Putino vaidmo Rusijoje? Va čia irgi yra vienas šių dalykų, kur politologai nesutaria. Vieni sako, kad jis čia yra caras, kiti sako, kad jis yra mafijos krikštatėvis, kiti dučiai jį vadina. Kaip jums atrodo, kokia čia va, yra ta jo figūra ir kiek jis yra nepriklausomas, kiek jis yra sistemos sraigtas? Sakyčiau, tenai mafijos krikštatėvis, dučia, caras ir taip toliau, jokio prieštaravimo. Ir vienas, ir antras, ir trečias, ir taip toliau. Sraigtas jis jau nėra. Kažkada tai, kai buvo nutarta jį iškelti, tai be abejo tai buvo kolektyvinis sprendimas. Paprastai vardinamos tokios jėgos, kaip iš po partijos, komunistų partijos kontrolės išėję ir bet daug informacijos turėjo aukšti KGB karininkai, kurie tuo pačiu susidėjo su kriminalitetu ir panašiai. Nu, trumpai visą tai vadinama kooperatyvas Ozero. Tai ta prasme, Putinas tuo metu, taip, tai buvo kolektyvinio sprendimo produktas. Bet praėjo virš 20 metų. Situacija šiek tiek pasikeitė. Jis turėjo ir laiko, ir galimybių pasirūpinti, kad neatsirastų jokių netikėtumų, nei iš svetimų, nei iš savų pusės, kad neįvyktų jokie nelaimingi atsitikimai ir dar kažkas tai, arba staigus susirgymas koks nors nepaaiškinamas. Ir ta prasme šiuo metu režimas didelė dalimi yra personalistinis. Betgi mes kartais girdim Kremliaus bokštai, ten tą sąvoką, žodžiu, tai kas čia yra? Čia kas kita. Tai neturime omeny, kad tai yra daug ten tų atseit valdžių. Čia yra ta pati Putino valdžia, tik tai šalia jos yra grupuotės įtakingų asmenų, reiškia ir iš verslo pasaulio, ir iš jėgos struktūrų, ir iš kitų sričių,
kurie vienai par kitaip grupuojasi ir tas grupavimas laikų bėgant keičiasi kontrojėjų. Ir kurie dėl savo vietos arčiau caro, ar arčiau dučias, čia jau kaip pavadinsite, tarpusavėje taip pasistumdo. Bet jų vertybinė orientacija yra vienoda. Ir kol kas nematyti, kad nors viena iš tų grupuočių būtų užsimojusi prieš patį carą. Bet mes iš istorijos žinom, kad anksčiau vėliau tokie dalykai atsiranda ir vienas žmogus tokio didžio teritorijos ir tokios sistemos valdyti nesugeba, da jis turi kažkokią savo artimą aplinką, o artimą aplinką irgi nestovo vietoje, kažkas auga, kažkas mutuoja. Tai va čia, čia yra tie didėjai klausimai, žodžiu. Be jokios abejonės tie procesai vyksta. Ir be jokios abejonės anksčiau ar vėliau visą tai kažkaip pasibaigs. Nu, paprasčiausias variantas, tai paprasčiausia numirs Putinas. Bet gali būti, kad dar iki to kažkas įvyks tokio, ko šiandieną mes dar neįžiūrime. Tačiau, aš pasikartosiu, viskas padaryta tam, kad tai įvyktų ko vėliau arba neįvyktų visai. Ir aš bijau, kad vis dėlto artimiausiais metais, penkmečiais, ten, skaičiuojant, kol dar fiziškai pajėgus judėti, priiminėti sprendimus ir taip toliau Putinas, esminių pokyčių mes nesulauksim. Bet... Tie procesai vyksta tik tai, sakykime, kažkur nematomai plotmėje. Bet vat, aš tai noriu pasakyti, žmogus sensta, jis darosi pažeidžiamas, nu vis tiek yra natūralus kažkokie procesai ir nu, procesas, automatiškai kyla pagundos. Procesas labai paprastas ir pagundos be abejo kyla ir jos jau seniai iškylusios. Ir atėjus valandai X, mes nežinom, kada tai bus, bet greičiausiai įvyks kažkas panašaus ir tikrai čia nebus Navalno revoliucija. Tikrai ne jisai ateis į valdžią. Greičiausiai iškils, nu, įsivaizduokim, koks nors Sergejus Ivanovas. Ir staiga visa Putino aplinka sakys, tai mesgi jam seniai sakėm, kad jis čia neteisingai ir tarptautinėje arenoje elgėsi, ir vidui šalies jau seniai reikėjo tam vienas kitas trečias reformas daryti. O jisai mūsų nesiklausė, maža to dar žadėjo, kad mūsų pačius kaip Stalinas sunaikins ir taip toliau, taip, mes buvom priversti. Bet štai dabar, kai jisai pastumėtas į šalį arba sunaikintas, tai štai mes dabar esam pasiruošę. Mes pasiruošę gražinti Rusiją į Europą, į Euroatlantinę erdvę, visur, kur tik reikia. Ai, reikia gražinti tai, ką mes pavogėm, imkit, kau, Krymas. Ičkerija, negaila. Reiškia viskas. Iš tikrųjų jiems mus negaila. Nes vis dėlto didžiulė šalis ir taip, ir toliau lieka jų rankose. Turtai visi jų rankose, svertai visi. Taip. Bet jie supranta, kad negalima tos temperatūros santykiuose su civilizuotų pasaulymi kelti iki begalybės. Ir tai bus puiki proga viską nurašyti asmeniškai Putinui. Nu, galbūt dar keletą žmonių kartu su juo bus nubraukti. Bet va, čia, kai jūs sakot jie, tai jūs čia kalbat apie kažkokius įtakingus saugumo pareigūnus, kurie figuruoja ten viršūnėje, ar čia oligarchai? Čia yra ta pati aplinka, dabartinė Putino aplinka. Joje yra visokių. Yra iš slaptųjų tarnybų, ir iš kariuomenės, ir karinio pramoninio komplekso, ir tų, reiškia, kitų ekonomikos reičių. Valdytojų, pavadinkim taip. Čia iš jų tarpo. Ir iš esmės iš tenai galima laukti pokyčių. O ne iš kažkokios revoliucijos iš apačios. Nes, kai sakiau, kai 80% žmonių nusteikė imperiškai ir nacionalistiškai, jokios revoliucijos, kuri nušluotų režimą, laukti neverta. Nu, bet vat, iš kur tokie skaičiai? Mes visą kartais kalbam, kad apklausom Rusijai pasitikėti negalima, žodžiu. Iš kur tokia prielaida, kad Rusijoje, vat, kaip jūs sakote, yra 70-80% masė, kuri vat, yra imperiniai ir nacija, kaip jūs sakėte?
Tiesą kalbant, aš pats labai daug metų norėjau tikėti, kad tie duomenys yra, sakykime, netitinka tikrovės, kad čia Putino klapčiukai tokiu būdu tą tikrovę gražina ir panašiai. Bet dabar neprisiminsiu, tiksliai autoriui buvo pats atlikti skaičiavimai, kaip sakoma, iš šalies, iš visokių kitų dalykų. Iš to pačio, kaip tauta reaguoja į vieną ar kitą užsienio politikos įvykį, kaip reaguoja vėlgi į rezultatus rinkimų ir panašiai. Ir iš esmės išėjimas į skaičius labai tokius nedžiuginančius išeina. Tai vėlgi kažkur pagal nuo geriausio iki blogiausio, vos ne nuo 70 iki 90. Tai ta prasme, 80 šiuo atveju tik tai yra vidurkis. Nėra jokio, yra Rusijoje be jokios abejonės, kaip ir bet kurioj tautoj, bet kurioj šaly, yra ir drąsių, ir protingų žmonių, ir atsakingų, kurie supranta, kad toliau taip gyventi negalima, kad kažką reikia padaryti, bet vėlgi mes taip pat kaip ir Gudijoje atsiremiam į liūdną faktą. Nesusidaro pakankamos kritinės masės. Va čia dar kaip tik noriu paklausti ir man pačiam įdomu, nes kas ta kritinė masė, nes kartais žmonės kritinė masė supranta kaip 50 plus 1, bet čia spėju, kad nėra taip drastiška. Nebūtinai, tai gali būti, nežinau, tas vėlgi čia vien aritmetiškai turbūt pagrįsti sunku kažką. Be jokios abejonės tai ne 50 plus 1, tai yra mažesnis nuošimtis. Nes žmonės yra, yra neaktyvus. Jie yra aktyvus, yra neaktyvus. Ir būtent tų ir sąmoningų, ir aktyvių žmonių turi būti tiek, kad bent jau kiti, kurie yra ir prieš, ir tiesiog inertiški, kad nesudarytų jiems pasipriešinimas. Kažką panašaus mes matom ir Gudijoje. Nu taip, lyg tai pilnos aikštės, išeina šimtai tūkstančių žmonių į protesto akcijas, viskas, bet būdė į 10 milijonų gyventojų. Ir aš labai abejoju, jeigu dabar būtų referendumas, daleiskim, ar patvirtinti vytį kaip valstybės herbą, Lietuvos vytį, Gudijos herbų, reiškia ir tą BCB vadinamąją vėliavą, baltą, raudoną, baltą. Aš bijau, kad vėlgi dauguma... Atmestų šitą. Atmestų. Daug, vis dėlto ta tylioji, pasivioji dauguma, jin ir vėl prabalsuotų už sovietinę vėliavą ir sovietinį herbą. Nu taip yra, tai paprasčiausia nepribrendo. Bet vat kas kitokio buvo Ukrainoje, ar gal nėra joje kitokio kažko, aš provokuoju, aišku, šiek tiek, kad jie vat sugebėjo kažkaip perlaužti. Ar ten atsirado ta kritinė masė, tai tada gal klausimas dar būtų ir kaip tai kritinė masė formuotis. Tokiais atvejais... Tenka, kaip sakoma, labai daug tų dedamųjų sudėlioti ir pažiūrėti. Taip, iš tikrųjų, kodėl skirtų. Atrodytų ir gudų, ir ukrainiečių protėviai buvo toj pačioj Lietuvos didžioji kunigaikštystėj. Paskui po Liublino unijos būsimų ukrainiečių. Nu čia dar aišku reikia pasakyti istorijos teisingumui, kad... Baltarusija, ta vadinamoji senoji Rusija, neegzistavo da iki LDK, tai ten nu, toks... Neegzistavo. Iki LDK neegzistavo. Iki LDK buvo, kas buvo? Iš pradžių buvo ta bendra Rusėnų valstybė, kuri yra ir dabartinių gudų, ir dabartinių ukrainiečių, ir dabartinių rusų, bendra protėvinė. Nu, tai vadinasi, kažkokį protėvį turi. Bet čia dar nebuvo Gudija. Tai buvo žymiai didesnis ir tiesiog slaviškas darinys, valstybinis darinys. Iš pradžių pagoniškas, paskui jie priėmė iš Bizantijos krikščionybę, kuri po krikščionybės kilimo įsitvirtino šitoj valstybėj būtent stačiatikišką formą krikščionybės. Bet tai nebuvo, čia dar nebuvo nei dabartiniai rusai, nei ukrainiečiai, nei gudai. Nu, protėviai. Tai buvo, tai protėviai. Visų trijų protėviai. Nu, čia labai gerai Bumblauskas berods pasiūlė rusėnai vadinti. Nu, kad skirtume nuo dabartinių rusų, nesimaišytų. Kaip mes skiriam Rusią, Kijevo, nuo Rusijos. Mhm. Kaip ir čia. Paskiau šita valstybė nusilpo ir pradėjo berėti į... atskiras smulkesnės kunigaikštystės. Jeigu mes grįžtam prie dabartinės Gudijos teritorijos, pati didžiausia valstybė, kuri ten buvo susidarius, tai Polocko kunigaikštystė, jie įėjo net ir dalis Latgalių ir Sėlių žemių,
reiškia. Tačiau, pavyzdžiui, Pietričiuose buvo suformavusi kita valstybė, Turovo Pinsko kunigaikštystė, o rytiniai daly Smolensko kunigaikštystė. Ir vėlgi kitą kartą bandoma tai išvesti į dar ankstesnius laikus, į gentinį periodą. Ir štai sakoma, kad Polocko kunigaikštystė tai yra būtent Krivičių atseit palikonis. Bet tai yra, nu sakykime, nemoksliška, ne, tai yra antiistorinis požiūris. Taip, kaip žaliava, tie patys žmonės, kurie kažkada ten gyveno ir priklausė, daleiskim, Krivičių, taip pat Radimičių, Dregovičių gentims, jie įsilėjo į tos valstybinius darinius. Bet sakau, jie keitėsi tie dariniai. Kaip jau minėjom, Kijevo Rusė, paskui tas kunigaikštystės subirėjo. Ir paskui atėjo momentas, kai dabartinės Gudijos žemės pateko į Lietuvos sudėtį. Ir tai dar nebuvo Gudijos pradžia. Ne? O kas buvo Gudijos pradžia? Gudijos pradžia buvo Liublino unija. Aha. Todėl, kad būtent pagal Liublino, jeigu prieš tai atskirai jau vystėsi Maskvos sujungtos, reiškia, kitos rusų kunigaikštystės, ypač didelė tragedija buvo Didžiojo Naugardo kritimas, Maskva prisijungė Tverę, Pskovą, Naugardą, Rezanę. Tenai jau pradėjo vystytis dabartinė rusų tauta. Tai toji daly, kuri buvo po Lietuvą, jeigu toliau taip liktų, jeigu nebūtų Liublino unijos, šiuo metu, sprendžiant iš visko, ukrainiečiai ir gudai būtų viena tauta. Nes ir tie buvo daugiausia stačiatikiai, šnekėjo rusėnų kalbos vakariniam tarmėm, kurios dar nebuvo įsiskyrusios į ukrainiečių ir baltarusių kalbas. Kažkas panašaus. Tačiau, kaip jau minėjau, Liublino unija sukūrė naują kokybę. Ukrainos dabartinė žemės atiteko Lenkijai. Ačiū Dievui. Nes tuo metu karai su Moskovija mums buvo nesėkmingi ir jau buvo pavojus, kad mes tos karus pralaimėsim ir tada rusai žengtų ne tik tai į rytų slavų žemės Lietuvoje, bet ir į pačią Lietuvą. O tokios ilgos Lietuvos nuo Baltijos jūros iki Juodosios, kuri jau nebuvo kaip Algirdo ir Vytauto laikais, tokia apvalaina žemėlapyje, o buvo likusi kaip Čekoslovakija, tokia sasiska, reiškia viskas. Tai jau apsigint mums buvo labai sunku ir tas atsirėmimas į Lenkiją iš esmės mūsų išgelbėjo ir praktiškai neapginama Ukraina mes Lenkijai perdavėm. Nuo to momento Lietuvos sudėty liko tos žemės, kuriuose nuo to momento pradėjo formuotis atskira nuo ukrainiečių, gudų tauta, o kas atiteko Lenkijai, tenai toliau formavosi jau ukrainiečių tauta. Būtent tai, vat, Lietuva, ne šiaip savo Lietuva, o Lietuva po Liublino unijos tapo gudų tautos inkubatoriumi. Dabar koks yra skirtumas, mes pradžioj klausimą buvo paminėti, kodėl ukrainiečiams taip, taip, taip. Kažkas gaunasi. Lenko inkubatorius geresnis gal buvo. Taip. Iš esmės galima pasakyti ir taip, nes vis dėlto, kaip žinia, daug civilizacinių pasiekimų iš vakarų mūsų pasiekdavo per Lenkiją. Lenkijoje viskas prasidėdavo anksčiau, paskui tik pasiekdavo Lietuvą. Galų galia net ir kodėl, pavyzdžiui, istoriniai Lietuvoj anksčiau pradėjo formuotis Lenkų tautinė savimonė, o tik tai nuo aušros ir varpo gadinės lietuvių. Todėl, kad jinai anksčiau pradėjo formuotis pačioj Lenkijai. O dėl tam tikrų nebuvimo tuo metu, sakykim, bent jau intelektualiniai veikloj kalbinių barjerų, persimėtė taip pat ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorija. Ir viskas ėjo prie to, kad arba lietuviai aplamai pereitų į Lenkų kalbą, arba suformuotų kaip atskira tauta, kadangi valstybingumas vis dėlto buvo atskiras LDK, net ir vidui abiejų tautų respublikos jis buvo atskiras. Tačiau tai būtų kaip minimum dvikalbė tauta. Kažkas panašaus, kaip dabar yra škotai,
kai škotai, kalniečiai šneka keltiškai, nu, kalba panaši kaip airių, o pečiau gyvenantis škotai šneka škotiškai, kurių literatūrinė kalba yra labai artima anglų literatūriniai kalbai. Tai kažkas panašaus ėjo link to pas mus. Tačiau, kaip žinia, pabaigoje 19 amžiaus prasidėjo lietuvių tautinis judėjimas, kur jau buvo tautybė siejama ir politinė ateitis, ne šiaip savo tautybė, reiškia siejama su lietuvių kalba. Pas mus net atsirado kalbos kultas. Tai buvo ir pliusas, nes lietuviai nedingo, jie nenutautėjo pilnoj sudėtį, bet buvo ir minusas, kad už Lietuvos ribų liko ta dalis Lietuvos, kurį jau šnekėjo slaviškai. Bialystokas, Gardinas, Lyda, Naugardukas, Vilnius, Trakai irgi. Čia yra stebuklas, kad mes dabar turim Vilnių ir Trakus. Bet šiaip tai jau tuo metu tai buvo jau už lietuvių kalbos ribų. Tai dabar grįžtam vis dėlto prie Gudijos ir Ukrainos. Taip, tenai anksčiau ateiduo tie impulsai. Ir tautinio samoningumo ir viskas. Nors ukrainiečių kultūrinis sąjūdis, dar ne tautinis atgimimas, o kultūrinis kalbinis sąjūdis, jis buvo opozicijai lenkiškumui, kaip ir mūsų, aušros ir varpo gadinėje. Tačiau tuo pačiu daug ką nusikopijuodavo. Neveltui net ir Ukrainos himno žodžiai prasideda panašiai kaip ir Lenkijos himno. Taip, tai buvo. Dar ukrainiečiams labai pasisekė tuo, kad po trijų abiejų tautų respublikos padalinimų Ukraina ne visa pateko po rusais. Didžioji dalis taip, bet vakarinė dalis pateko į Austro-Vengrijos sudėtį. O čia yra jau visiškai kita kokybė. Tai tiesiog yra nepalyginami dalykai. Austro-Vengrijos sudėtį ukrainiečiai vystėsi taip pat, kaip ten toliau vystėsi Krokovos lenkai, kaip vystėsi čekai, Vengrijos sudėtį slovakai, kroatai, reiškia, vėlgi Austrijos sudėtį slovenai. Reiškia. Kitaip sakant, ten atsirado suvokimas savęs jau ne etnografinis, kad štai kokia mūsų šnekta, štai kokie mūsų tautiniai drabužiai ir kokie gražūs Karpatuose mūsų nameliai. Reiškia. Bet suvokimas, kad mes tokia pat nacija. Mes neprastesni už lenkus, mes neprastesni už čekus, už vengrus, už tos pačius Austrijos vokiečius neprastesni. Tik tai kol kas jie mus valdo. Ir visa tai buvo retransliuojama į, reiškia, į tą rusišką Ukrainą, be jokios abejonės. Gudijai nieko panašaus nebuvo. Po to, kai buvo sunaikinta Lietuvos valstybė, trečiojų abiejų tautų respublikos padalinimu, kaip žinia, visa ta teritorija buvusios LDK buvo pervadinta šiaurės vakarų kraštu, tarp kitko Ukraina buvo vadinama pietvakarių kraštu. Čia tas pats, reiškia. Bet viduj šiaurės vakarų krašto, jeigu turiu savo bibliotekoje ne vieną, aš 19 amžiui išleista rusišką knygą apie istoriją ir geografiją, tai ten buvo vis dėlto skiriama. Trys gubernijos buvo vadinamos lietuviškomis, nepriklausomai nuo kalbos. Tai Kauno, Vilniaus ir Gardino, kur Vilniui lietuviškai šiek tiek, o Gardino beveik visai nei kiek. Aiškiai, nebuvo kalbančių žmonių. O kitos trys buvo vadinamos Belarusija. O tada atsirado tas žodis Belarusija, nes iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės buvo žinoma tik tai Bielaja Rus, Baltoji Rusia. Bet toksai žodis Belarusija, taip pat kaip ir Rusija, Petro I buvo išrastas. Jis atsiranda tik tai 19 amžiaus pradžioje. Tai čia buvo trys gubernijos – Vitebsko, Minsko ir Mogiliovo. Va. Ir tenai, tos gubernijose, buvo stačitikybė sutapatinta su rusiškumu. Ir iš esmės etnografinė medžiaga populiacijos buvo naudojama rusų, siauroje žodžio prasme, Rusijos, rusų
tautos gausinimui. Kas jau anksčiau buvo įvykę su Smolensko gubernija, kuri anksčiau Rusijai atiteko. Todėl gudų tautinis judėjimas labai vėlavo. Daug kur jie kopijavo tai, ką daro lietuviai ir ukrainiečiai. Bet kaip žinia, jeigu sakiau, etnografiškai gudai pradėjo atsirasti tik tai nuo Liublino unijos, tik tada tos sienos atsirado. Nes vakaruose buvo trys vaivadijos tikrosios Lietuvos. Lituanija propria, tai Žemaičių seniūnija, Trakų ir Vilniaus vaivadija. O štai į rytus tai buvo Lietuvos Rusia. Tai Lietuvos Rusia, reiškia, čia lietuviškos vaivadijos, čia Lenkija, pietuose būsimų ukrainiečių žemės, irgi Lenkijai priklausančios, o rytuose Moskovijos valstybė. Tai va tai buvo tie rėmai, kur jau pradėjo formuotis gudų tauta, bet iš pradžių tik tai etnografiškai. Ką aš kalbėjau apie tos ornamentus tautinius, apie liaudės architektūrą, apie šnektas ir taip toliau. O politiškai suvokimas savo egzistavimo kaip lygiavertės kitoms tautoms, dar vienos tautos, atsiranda tik tai 20 amžiaus pradžioje, 1906 metai, naša Nyva. Čia yra tas pats kaip mūsų Aušra ir Varpas. Tik tai nespėjo. Nespėjo iki pirmo pasaulinio karo, kada atsirado sąlygos kažką pakeisti per tos didžiųjų, reiškia, pasistumdymus. Ir šitas procesas iki šiol nepasibaigęs. Nei tautos formavimėsi, nei pilietinės visuomenės. Nu, kokia pilietinė visuomenė sovietų valdžios, Lenino, Stalino ir taip toliau valdymo metais, o paskui Lukašenkos. Todėl mes ir darom išvadą, kad dėja šiuo metu Gudijoje tikra revoliucija tokia, kad ne tik tai pasikeistų vadovas, tai yra priemonė, o ne tikslas, bet kad šita tauta ir šita šalis taptų Europos dalimi, nuėtų tuo pačiu keliu, kurioje jau nuėjo Lenkija, Lietuva, o dabar pradeda eiti Ukraina, dėja. Tai yra labai gražu, kad mes linkim gudų tautai gero, kad mes remiam ir tikimės, kad kažkas gausis. Bet jeigu analizuojam situaciją, ne, šiuo metu tai neįmanoma. Tai jeigu gerai suprantu, visgi tas vakarų įskiepas buvo tas esminis dalykas, ko trūko gudijai, nes kažkokį signalą gavo ir ta pati Ukraina per vat, jūsų minimą žodžio Austro-Vengriją, mes gavom iš Lenkų. Tai dabar, jeigu dar grįžtume vat, užbaigti epizodui, Rusija akivaizdu jokio įskiepo negavo. Ne Austro-Vengrai jų neformavo, ne Lenkai, ne kažkokia kita vakarų civilizacija. Ar galima tikėtis kažkokio Rusijoje vat, to žodžiu, suvokimo, nežinau, nu, aplamai Rusijagi yra valstybė nu, ne vienos tautos pagrindų ir netgi sunku galbūt bendram tam žemėlapį pasakyti, kad va čia yra titulinė tauta, kai tarkim ten kokiuose rytuose tenais jie nieko bendro neturi su ta europietiška Rusija. Kokios yra ten perspektyvos, kad susiformuotų ta pilietinė visuomenė kažkokiu ar tautiniu pagrindu, ar nežinau kažkokiu... Tasme, kažkokiu kitokiu pagrindu, kokias čia galimybės, ar ta amorfinė masė va, tokią potenciją išlaikydama pereis ir kitam carui dučiai, žodžiu, ar kaip jį pavadinsim? Be jokios abejonės, pereis kitam carui. Ne dėl to, kad aš esu rusofobas, bet tiesiog vėlgi, mes jeigu analizuojam tas dedamasis ir paskui vėl sudėliojam iš tų dedamųjų tą pazlą, nu, nėra jokio pagrindo tikėtis, kad artimiausiais, ne tik metais, kad artimiausiais dešimtmečiais tai galėtų įvykti. Ir pasakysiu, kodėl. Kaip sakiau, viena iš pagrindinių tokios jungiamųjų tautos idėjų yra imperinė idėja. Rusija negali, rusų tauta negali savęs įsivaizduoti kitaip. Ne imperija. Jinai negali būti ne imperija. Jie negali nebūti valdovai ir vadovai savųjų tautinių mažumų. Jie negali ramiai žiūrėti, kad kaiminystėje yra kažkokios savarankiškos valstybės, jo labiau tos, kurios kažkada jiems priklausė. Jiems atrodo, kad tai yra neteisinga ir tą klaidą reikia ištaisyti.
Ir net jeigu dėl kažkių ekonominių sunkumų, ar pralaimėto karo, ar dar kažkas, nedaug dieve žinoma, Rusija būtų priversta tam kartui kažkur nusileisti, sutikti su reikalavimais civilizuoto pasaulio, pasirašyti kažkokius popierius, vis vien praeitų vėl 15, 20, 25 metai ir vėl prasidėtų tas pats. Todėl, vienintelis, reiškia, būdas išvaduoti Rusiją, išvaduoti rusų tautą, tai kaip bebūtų keista, rusų tautą reikia išvaduoti iš Rusijos. Nagi, iš tikrųjų, jeigu mes nesam rusofobai, tai kodėl mes linkime to laisvėjimo tikrai baškyrams, čuvašams, udmurtams ir kitoms Rusijos pavergtom tautom? O ko prastesni rusai pagal tautybę, kurie gyvena Pavolgyje, Urale, Sibire, tolimuose rytuose, Pomorėje, kaip vadinasi Archangelsko sritis, arba mano siūlomas pavadinimas Kaliningrado sritis, Pregolyje, pagal pagrindinę upę, reiškia, ir taip toliau Ingrija, kaip vadinama Leningrado sritis ir Sankt Peterburgas. Iš esmės taip ir yra. Tik tai tada rusų tauta įsivaduotų, ko gero jos pagrindu susiformuotų kelios rusakalbės naujos tautos, bet būtų išsaugotas potencialas ir ta pati gamta ir materialiniai pajėgumai tie patys, o svarbiausia žmogiškiai pajėgumai, žmonės. Bet tik tai, kada tie žmonės būtų konkrečiose apibrėžtose teritorijose, kurios taptų nepriklausomom valstybėm. Tik tada ta energija kūrybinė eitų į naudą. Į kūrimą materialinių, dvasinių vertybių ir bendravimą su aplinkiniu pasauliu ir taip toliau. Gi, kol Rusija išlieka tokia kaip dabar, arba beveik tokia kaip dabar, nes, pavyzdžiui, kažkokios ten vienos ar kitos pakraštinės teritorijos netikimas nieko nepakeistų. Tai reiškia, išlieka grėsmė, pradedam pačiai rusų tautai, kitų tautybių Rusijos gyventojams, mirtina grėsmė pagal perimetrą Rusijos sienų visiems kaimynams ir plačiau žiūrint visai žmonijai. Nes gišnekame apie valstybę, kuri turi branduolinį ginklą. Aš norėjau pačiai pavagį paklausti, ką darys su šitą dedamąją, tasme, jie turi, tasme, lygiaverti supervalstybėm potencialą atominėje žodžiu, ginkluotėje. Kaip tai atimti žmonių, kurie, tasme, nu, turi savo rankose? Tai čia to, iš tikrųjų skamba kaip neįmanoma misija. Jūsų tas gražiai nupieštas paveikslas, kai yra va šita dedamoji, kai jie žino, kad jie turi techniką, su kuria gali tiesiog, grasinti. Tiesiog visada yra du pagrindiniai klausimai. Ką reikia daryti, arba kaip padaryti. Manau, kad mes šiandieną pasitumėjom neprastai, kad bent jau ką reikia daryti, jau žinome, o belieka pagalvoti, kaip tai atlikti. Be abejo, tai nebus lengva, bet vėlgi tikėkime, kad sudarys tam tikrą situaciją, vis dėlto tas atotrukis Rusijos ekonominis ir žmonių gyvenimo blogėjimas, kuris jau prasidėjo ir visa kita, visa tai progresos. Ir kažkuriuo momentu bus, manau, situacija panašiai į tai, kas buvo Sovietų Sąjungos egzistavimo pabaigoje, kai reikės kažkam Rusijos žmonės maitinti, o savo valdžia jau nepajėgs to daryti. Ir, ko gero, jinai turės nusileisti tam tikrais klausimais. Ir tada reikėtų pasinaudoti tuo momentu, kaip savo laikų Sovietų Sąjungai subirėjus branduolinės ginkluotės įsižadėjo Ukrainą ir kai kurios kitos buvusios sąjunginės respublikos, kur tokia ginkluotė buvo, tik buvo padaryta didžiulė klaida, nes įsižadėjo Rusijos naudai. Tai dabar kažkokiu būdu reikia perimti šitą geluonį iš pačios Rusijos. Nu, tikėkime, tą geluonį ne Kinija perims, nes tada geluonis tik tai patrigubėtų. Taip. Tiesiog kito kelio nėra. Kaip daryti, tai tegul geriausi protai apie tai galvoja.
politikai, diplomatai, mokslininkai, analitikai, kariškiai, nesvarbu. Šitą daryti būtina, bet nu, kito kelio nėra. Pati Rusija, kad jinai paims ir iš savęs persigims į gėrį, nu, aš nežinau, iš kur tokias gali būti iliuzijos. Nu, tokių iliuzijų yra, bet aš tikiuosi, kad visi, kurie pasižiūrėjo šios dienos epizodą, suprato šiek tiek daugiau, su kuo mes turim reikalą. Nes netgi, kai supranti, labai sveika kartais išgirsti tokį koncentratą, kad dar geriau viskas susisluoksniuotų. Tai, Imantai, dėkui jums. Nu, ir aš nebejoju, kad jeigu viskas bus gerai, mes ne paskutinį kartą čia prie šito ar kito stalo, žodžiu, aptarsim ne vieną įdomią geopolitinę istorinę temą. Dėkui ir jums už kantrybę. Nu, man tikrai jos nėra taip sunku generuoti. Tai ką, dėkui visiems, kurie žiūrit. Nepamirškit, kad galit mus paremti. Yra tiesioginė narystė, kuri yra pati šauniausia mum, nes nereikia niekam procentų nuskaičiuoti. Yra Patreonas, aišku, yra socialiniai tinklai, kurie didina mūsų žiūrimumą, tai prisidėkit ir iki kitų kartų.